Stalažai mano. Už stalažus niekada neskaičiuojame užsakovui. Nereik mokėti. Viskas įeina į stogo kvadrato kainą. Labai įdomu visiems, kiek įmo dengiai, nes čia kaip ir vos nepaslaptis. Tai va, tokio paprasto stogo, dvišlaičio, čerpinio, kvadratinis metras 20 eurų. Atskirai imam už lataką dar po 6-7 eurus bėginis metras. Jeigu stogas daugiašlaitis būtų, grybo formos, jeigu grybo formos ir santvarinis stogas, tai 25 eurų kvadratas. Jeigu nesantvarinis, tai gali būti iki 35 eurų už kvadratinį metrą.